Valdas Rakutis. Sveikas. Sveikas gyvas, Algė. Sveiki, gerbiami patronai, ačiū, kad remet. Valdas pailsėjo, penktadienį laidos nebuvo, bet mes praėjusiam epizodė apie tai išnekėjom. Valdas grįžo anksčiau negu ištikėjusi, tiesą sakant, ir šiandien jūs matot laidą. Ir mes grįšim po truputį, ne po truputį, o per šitą epizodą mes grįšim į jums įprastą ritmą, tai yra Valdas Rakutis, kas antrą penktadienį pasirodo. Gerai, tai Valdai yra tokia nuostata, kad va... Su Vytautu viskas gerai buvo ir iki Vytauto buvo gerai. O jau po Vytauto jau viskas buvo blogai ir jau, o jau Liublino unija tai buvo jau, jau mirtis visiška. O kas buvo iš tikrųjų po Vytauto? Taip ir buvo. Taip ir buvo. Kiekvienam stereotipai yra dalis teisybės. Ir iš tikrųjų tie 1430 metai, nu taip pasižiūrėjus bendrai... Čia Vytauto mirties metai, ne? Jo, atrodo kažkas ten iš esmės sulūžo. Ir nu, už dalies sulūžo. Nes kaip ten bebūtų, asmenybės tam tikrus laikotarpius veikia ir pakankamai stipriai. Jeigu valdovas yra stiprus, jeigu jis vykdo aktyvę užsienio politiką ir perkelia karus į svetimą teritoriją ir taip toliau, nu, tai tam krašte reiškiasi ten kažkas tai geriau būna. Tik tai tiek, kad istorijos laiko yra inercija. Nu, nesugriūna taip viskas greitai, kai kurie procesai savo rezultatus parodo jau gerokai po lyderio mirties ir taip toliau. Kita vertus ir tie, kur po jo būna, nu, nebūtinai ten visai beviltiški žmonės. Ir iš viso valstybėje gyvenu, yra žmonių, jie visi veikia. Ir kaip ten sako, ar žmogus gyvenantis kaime pastebėjo, kad mirė Vytautas ir ten viskas pradėjo griūti, nu tikrai ne. Jau šitais laikais. Ja. Dar ko gero priešingai, reiškiasi, baigėsi kažkokie aktyvus laikai, ramesni laikai atėjo. Tai va, tai čia, bet kad valstybiškai žiūrint iš valstybės istorijos, kad tai yra svarbus įvykis, be jokios abejonės. Ir ypatingai pasikeičia daug kas todėl, kad įpėdinis Vytauto, Lietuvos didkunigaikštis Švitrigaila, jisai, na, buvo kitoks žmogus. Ir jo pasirinkti metodai, kartais rašo knygose, Sirinski berods rašė, kad iš esmės tęsė Vytauto politiką, nieko panašaus. Jisai stengiasi imituoti Vytauto veiklą, norėdamas perimti jo formas, nesuprasdamas kartais turinio arba, sakykim, pasirinkdamas netinkamus sąjungininkus. Ir tiesą sakant, Vytauto laikais daug kas įvyko, kas Lietuvos valstybėje iš tikrųjų buvo žingsnis atgal. Tai, na, pats tas statusas Lietuva subordinuota Lenkijai. Juk tas sutarimas tarp Vytauto ir Jogailos, kad mirus Vytautui, reiškia, Lietuva paveldė Jogailos vaikai. Arba mirus Vytautui, arba mirus Jogailai Vytauto vaikai, kurių nebuvo, reiškia, berniuko nebuvo. Tai šitas sutarimas jau tada tą Lietuvą padarė žemesniam statusą negu Lenkijos. Ir tas akivaizdu, reiškia, mes dabar galim sakyti, kad ten federacija ar konfederacija buvo. Bet kokiu atveju tas ateities gyvenimas buvo matomas kartu ir dėl to, tiesą sakant, Lenkija rėmė Vytauto valdymą. Štai, kad jisai žinojo, kad jis neturi vyriškos giminės įpėdinių ir vis tiek viskas mums atiteks lenkiškai šneka, kurie čia dėsis, reiškia. Na va, o Švitrigaila, jisai nėragi Jogailo sūnus, nesvarbu, kad brolis, bet jis iš tikrųjų kaip ir pažiūrė tą susitarimą. Bet jis tiesiog buvo taip, kaip čia pasakyti, ar išstumtas, ar pats save tokiu apsiskelbė statusą, jisai turėjo tokį neblogą valdančiosios dinastijos antras sūnus. Jogaila kaip ir irgi pripažino, tiesą sakant, reiškiasi jo tą tokį tapimą nenumatytų valdovų. Bet tai jisai taip atsiranda, tai Lietuvos, jeigu žiūrėt savarankiškumo požiūrį, tai buvo kaip ir žingsnis į priekį, bet situacija buvo gerokai pasikeitus. Lenkija jau buvo sustiprinus savo įtaką ir gan reikšmingai, nes Vytautas dažnai remdavosi Lenkais. Mes vat kartais nemėgstam apie tai kalbėti, ne? Bet jeigu pažiūrėt, pavyzdžiui, ginčą dėl Žemaitijos arba kitus dalykus, tai Lenkija labai ten akivaizdžiai padeda Lietuvai. Kokie nors Krokuvos universiteto profesoriai tenai gina Lietuvos reikalus ten tarptautinį politikoje, arba sakykime, kad ir įgula vat, Vilniaus pilių Lenkai sėdi. Lietuviais nepasitikė, nes Jogailos broliai norėtų jį nužudyti. Tai paprastas interesas, reiškia. Nes iš jų atima valdžia. Tai jis gali remti svetim šaliais. Dėl to totoriai, dėl to Lenkai, dėl to dar kažkokie. Tai vokiečiai, ne? Na, vokiečiai, kad nelabai. Mes nebuvom pajėgus gal jiems sumokėti. Mes turim Vilnių vokiečių gatvę. Mes vokiečius pirklius turime Vilniuje. Labai rimtas daiktas, bet vokietis samdyti neypatingai. Šiaip geriausia samdiniai tuo metu čekai yra, iš tikrųjų.
Kaip keista, ne? Tokie pacifistiniai žmonės atrodytų, visai tokie dievo karvytės. Nežinau, ne, mes negalime apie juos spręsti iš pasidavimo, sudėto atidavimo be šūvio. Jie... Ne, mano draugė, kursokė, ten gyveno Čekijoje, tai jis sakė, pradžioje sakytų, paskui pati priprato, ką sako, tie varšai vyrai ten pas juos sako, jie nieko ten negali, tai moteris valdo, nu tai taip sakė. Tai čia taip jau, kaip sakant, apie stereotipus kalbant, bet jeigu kalbant rimtai, tai tuo metu Čekai yra tikrai patys karingiausi ir neveltui tose husitų karuose su jais buvo sunku ten tvarkytis labai rimtom kariuomenėm, tai nu tokie žmonės. Tai tuo metu tų samdinių mes nelabai galėjom pirkti. Mes galėjom Žalgirio mūšio metu kažkokiu būdu ten trumpam pasiskolinti, bet valstybės ekonomika yra paremta prievolėmis. Tai ne algomis, ne mokesčiais dideliais yra ten tas sidabrinės mokestis pilių išlaikymų, bet tai tik tai tiek. Taip, kad tos jėgos ten tokios labai didelės nėra, kada yra tarptautinė koalicija, tada viskas tvarkoja, bet jeigu patiem vieniem čia reikėtų kariauti, būtų pakankamai sudėtinga. O dar tuo metu koks Livonijos ordinas, na, kaip sakyti, kryžiuočio ordino Livoniškė šaka, jeigu tiksliai. Mm-hmm. Taigi dar visai neblogai atrodo, mm-hmm. dar turi jėgos, reiškia, dar jie sektinas mum pavyzdys. Tai va, tai čia to visoje situacijoje taip jau labai čia spardytis neišeina, reikia visą laiką su kažko daryti sąjungos, kad galėtume atsilaikyti prieš tą, kurį pavadini savo priešų. Ir Švitrigaila jisai nusprendžia daugiau dėtis su kryžiuočiais, silpindamas Lenkijos įtaką ir realiai prasideda karai. Karai dėl Podolės ir Valynės.